Labdaros organizacija, bažnyčioje esanti, net ne kažkaip šalia bažnyčios Caritas yra, bet Caritas yra dalis bažnyčios. Ir tiesiog atsiradęs prieš daugiau kaip 30 metų susikūręs iš poreikio padėti tiem, kurie stokoja. Bet labiau galbūt tada tiem, kurie stokoja maisto, į tai orientuotasi, bet aš vis labiau kažkaip mėgstu pabrėžti, kad ateikit ir tie, kuriem trūksta pabendravimo, nes žmonių vienišų yra be galo daug. Ir džiaugiamės, kad pas mus ateina ne tik tai tie, kurie sriubos pavalgyti nori, bet ir tie, kurie pasibūt, kad ir tas Justinas senukas, jis net nekalba nieko atėjęs, bet jam taip svarbu yra kiekvieną antradienį atvažiuoti. Ir tiesiog noriu pabūti tarp žmonių, nes nelabai kur ir išeina. Ir tokių yra ir jaunų daugiau vienišų. Tai tam ir buvo tas Caritas sumanymas. Šiaip gal iš pradžių, jeigu jūs klausite apie pradžią, tai dalindavau labai daug tų drabužių, uždalindavau. Kažkada jų poreikis buvo didelis, dabar jau gal mažesnis, nelabai žinau, kiti žmonės ten prie tų dalykų. Kokiamis veiklomis dabar užsiima Caritas daugiausiai? Tai vis dar tuos drabužius dalina, ateina žmonių tikrai ir iš daugiavaikų šeimų. Ir dabar mes turim tokį mūsų varikliuką Kristiną, jauna moteris, kuri jinai dirbanti, tai nelabai gali ir dalyvauti darbo dieną tokiuose dalykuose. Tas šiltos sriubos akcija jau dabar 2 metus. Mes labai džiaugiamės šitų dalykų, ką jinai sugalvojo. Ir, šitas dalykas tada Velykų pusryčius organizavę buvo. Vėlgi Kristina sugalvojo, tą Gėlės sodo Irma daug pagelbsti. Jos abi tokios iniciatorės. Mes prisidedam, palaikom ir darom. Tam duonos festivalyje sudalyvavom su tikslu, kad surinkti lėšų būtent šiltos sriubos akcijai, nes turim tikslą ne tik tai antradienį, bet ir ketvirtadienį, dabar greitų metų, o yra norų ir kiekvieną dieną sriubą virti. Bet labai trūksta savanorių, labai trūksta maisto produktų, tokių, kurie tiektų, gal ūkininkų atsirastų, pavyzdžiui, kad ir daržovės patiektų, atvežtų. Nes ne kiekviena gali iš savo piniginių supirkti visą tai, nes tas sriubas verdam ir su mėsyte ten kokia ar žuvytė. Mes lankom vienišus žmonės, važiuojam į kaimus, važiuojam tiesiog aplankom, pasiteiraujam, kaip jie gyvena, ko jiems reikėtų. Turim tokių senelių, kur pasiskirstę ir lankom juos. Pasiskirstę ir lankom ir jie laukia. Pavyzdžiui, antradieniais, Danutė pas Justiną, aš irgi vykstu. Vienintelis atsakymas būna, kodėl tu taip greit išvažiavai? Jam nesriubos reikia. Kodėl tu taip greit išvažiavai? Nes paskui per bendravimą žinau, kad jam reikia šaldytuvų. Ir iniciatyvą, žinom, norim irgi plėsti tokią veiklą, kad mes neturim labai didelių sandėlių tokiuom dalykam, kur gal kitam žmogui nereikia, bet mes žinosim, kam reikia ir bus pasidalinimo tokia akcija. Kaip sako, tik su logistika mes padėsim, o gal ir mum kas padės. Jie vieni kitiem padeda. Dabar, sakykime, yra žmogus Artūras, kuris žolę nupjauna tam senukui Justinui. Kitas vėl, viena moteris džiovintų grybų atnešė, prigrybavus, baravykų. Šiandien virėm sriubą. Šiandien buvo sriuboje tie baravykai, dar ne visi sudėti. Vienas žmogus įrankių lėkščių atnešė. Kitas žmogus puodų rinkinį pažadėjo atnešti, jam nereikalingas nauji puodais ir jis atneš. O taip, kartais būna atvažiuojam čia, ateinu prieš 12, o čia jau būrelis moterų trinkelės valų, šluoja, kieme tvarkosi. Kitas žolę visada nupjauna aplinkui parapijos namus. Padeda vienas kitam, nes viena atvažiavo su dviračiu ir taip gražu, ji numesgė šiltas kojines. Pasižiūrėjau tiem ar vyram, kurie čia tarpusavyje dalinasi, jie tuomet sužino, kam ko labiausiai reikia ir kas gali padėti. Ir pasakė, sako, man visai nesunku, aš bute gyvenu. Ilgi vakarai prie televizoriaus ir numesku. Ir dar ta Nastutė, yra tokia Nastutė maža moterytė, kuri tam pačiam senukui Justinui nuvažiuoja, nueina pėsčia. Vandens iš šaltinėlių parneša, namus patvarko, valgyti padaro. O kas jūs labiausiai įkvepia dirbant Carite? Bendrystė. Taip. Mes viena kitos pasilgstam, mums reikia to. Reikia dalintis gerumu
Jeigu rankos, kojos veikos, yra žmonių, kurie negali iki čia atvykti. Aš, pavyzdžiui, vairuoju mašiną, irgi didelis privalumas ir jie laukia, kad aš atvažiuočiau. Galbūt norite perduoti žinutę žmonėms ir pakviesti juos prisijungti prie jūsų veiklos ir tapti karito savanoriais? Labai reikia žmonių, kurie sriubą virtų, kurie galėtų išvirti 12 litrų sriubos. Šiuo metu 12 verdam, pradėjom nuo 6, o dabar 12 išverdam ir dažnai jau net nelieka žmonėm, kad įpilti, išsinešti, nes ne vienas norėtų. Tada reikia, kaip sakiau, reikia tų maisto produktų. Gaunam iš maisto bankų, parsiveža Irma kažkiek, bet vis sako, kad mažėja produktų. Tai gal kokių ūkininkų atsiras. Taip kažkas atliko pyrago kokio nors po šventės, gali atnešti antradienį, su džiaugsmu tie žmonės suvalgys.